Keturi po vandeninio plaukimo atstovai savaitgalį Kaune pasiekė Lietuvos rekordą. Jie po vandeniu nunėrė net 2000 metrų. Anot jaunųjų sportininkų trenerės, ateityje jie planuoja šį rekordą dar pagerinti. Kauno baseine Vilija keturi jauni po vandeninio plaukimo atstovai Lina Pleskytė, Inarė Bašauskaitė, Šarūnas Girdauskas ir Gytis Šimkūnas estafetiniu būdu buvo žadėję nerti 1000 metrų. Tačiau sukaupę visas jėgas į įveikę dvigubai ilgesnę distanciją – 2000 metrų. Tokį pirmąjį šios sporto šakos rekordą užfiksavo agentūra Faktum ir įtraukė jį į duomenų bazę. Estafetė keturiesi jaunų plaukė nunėrė, reiktų sakyti, 2 kilometrus. Tai padarė per 15 minučių 56 sekundės ir tai yra naujas Lietuvos rekordas. Ne vieną dieną praleidę treniruodamiesi ir ruošdamiesi pasiekti naują plaukimo rekordą, jaunieji sportininkai tikino, kad 1000 metrų įveikti po vandeniu tikrai tikėjosi, tačiau pasiekė užsibrėžtą tikslą, ryžosi rimtesniam išbandymui, nors kai kurie paskutinius metrus nunėrė jau gana sunkiai. Kadangi mes ruošiamės jau kaip neriam po 50 per kiekvienas varžybas, tiesiog tai nebuvo labai ypatinga kažką. Bet aišku, reikėjo ruoštis nert. Ruošiamės mes visą laiką ir treniruojamės varžyboms, tai šitas rekordas buvo tiesiog kaip paskatinimas dar labiau ruoštis varžybom, kad pasieksim rekordą tikėjom tikrai ir aišku, dvigubas rekordas tai dvigubai ir smagiau. Varžybose tokių rungčių visai nebūna, kad va nert vienas po kitom. Buvo 100 metrų, tačiau irgi labai daug yra. O ruošiamės, tai planavom labai ilgai, bet taip išėjo, kaip išėjo. Ir kaip pati vertini? Aš sakau, kad mes čia labai gerai pranėrim, nes treniruočių metu mes kilometrą bandėm pranerti ir šeido, o galvom viskas gana bandysim kilometrą, nes labai monai spaudžia visi tie lastai, bet čia du tai tikrai nesitikėjom. Pasididžiavimo jaunaisiais plaukikais neslėpė ir jų treneriai auklėtinius rengusi šiam išbandymui. Ji teigia, kad tokio rekordo niekas nėra pasiekęs ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Dabar vaikai, kaip sakant, sako, nersim iki pat galo. Ir trupučiuką jau mačiau, kurie jau tokia paraudė, biškelį kojos linksta. Kaip sakant, įsigandau šiek tiek ir sustabdžiau ties 2 kilometrais. Treneriai atskleidė ir ambicingus planus, kad ateityje po pusmečio gal po metų. Jos auklėtiniai galbūt ryšis pagerinti šį rekordą ir po vandenį įveikti net 3000 metrų.